Labas vakaras iš Panevėžio. Jau po kelių sekundžių čia prasidės antrosios BetSafe LKL šeštadienio rungtynės. Praėjusio sezono bronzinio mūšio pakartojimas. Rupštavičius prieš Bruksą. Veržės iš dešinę puikiai, suranda Kovlerą, šis apeina Andriusą ir seka pirmąjį rungtynių tritaškį. Ukrainietis visai smagiai mėtė iš toli ir Ankaroje perimtas kamuolys. Ir du taškai, Jorgas Kalaidzakis. Aš jau pergalė šis rungtynės. Žemaitis iš kampo tildo panevėžiečių publiką. Išstengia. Čia 7 sekundės, Kovleras ateina Valdūno užtvarą. Kovleras. O, Žemičių įveikta, tritaškis. Vėl ta vilkų gynybos sistema, Kalaidzakis. Pramuša Kalaidzakis. Tritaškį iš 8 šiandien. Kai tuo tarpu Wolves įmetė vos vieną, Jogėlą bando atsiteisti Kalaidzakiui taiklų. 30. Akivaizdžiai, tiesiog įmetamas kamuolys Stipanovičiui, šis pamato Pecarskį. Pecarskis Blaževičiui veidą iš vidutinio nuotolio. Niekas nepribėga prie Taylor'o, nu daug erdvės, daug laiko. Ir keista, Kalaidzakis neiškėlė rankas, nors galėjo tą padaryti. Kamonas vėl netengiamas ir baudžia varžovus amerikietis. Kalaidzakis prieš Bruksą nekartą jau yra užatakavęs, sėkmingai čia gražiai. Numeta kamuolį Maldūnas Bičkauskui, kamuolį sukasi ant lanko ir galų gale įkrenta. 10 sekundžių atakai. Vėl toks geras perdavimas į kampą, čia Lipkevičius. Kaip geriausiai. Prieš du su Minetu. Vėl stepautas. Iki galo Andriusas ir vis dėlto. Vėl bandymas tagerį atlikti, bet kita opcija. Tik kartą į kairę. Prieš Kalaidzakį. Dar du taškai ir čia namantų, o čia panevėžiečių atsakymas. Pecarskis 4 sekundės atakai, 3 atšokdamas, dar vienas sudėtingas krepšininkas. Laiko kamuolį, sulaukia Maldūno užtvaras, Kalaidzakis prieš Bruksą, nekartą įveikė Brukso gynybą, vienas prieš vienas Kalaidzakis, įveikė ir šį kartą 2+1. Kalaidzakis dabar jau prieš Minetą, ne prieš Bruksą, nesiverdžia, atšokdamas, dar vienas. Ne pirmą kartą matome, kai taip įmetamas kamuolys prie pat krepšio ir kokį bloką Taylorui. Reikia gelbėti savo pavienėmis pastangomis. Čia geros užtvaros ir Kavonas visiškai laisvas. Kiek toliau iš apolimą. Kavonas, ar bus 3 iš eilės? Opa, ką išdarinėjo Kavonas? Šis užtvara. Kalaidzakis prie Marką. Apie ką išnekėjom, taip ir yra. Bet čia žaidėjo. Marekas Apakis. Minko kamuolį Bičkauskis ir klysta Dovis. O dabar jau Kavonas prieš Kalaidzakį. Laimi šią dvikovą, Kavonas 2 taškai ir ilgai negali gražyti kamuolio. Išmetamas Tarmanui, Kalaidzakis net nebando. Siekti jo metimą ir pataiko dar 3 taškį. Vilkai, čia Maldūno perdavimas. Vėlė Tarmanas. Čia būtų šimtmečio sugrįžimas. Eina savo. Kai dar Bičkauskio tiesiog veidė palengvėjimą.